Maule. So again, Roy. And this is the film and real. My father is like my party pin my episode of Codel. Oh, yeah. Your Minecraft. Pajasim. Her lagins. Her lagins, too. I'll make it with you. Her lagins. Tiny Kelsu. Taigi atsiradau geriame pasaulyje. Atrodo lyg sutikšiu peklašiu. At, tai ne. Dar kai kam čonkos. Mes kombas laikėmės. Tai. Ma čia apvaištinėkim. Apvaištinėkim. Kas čia naujo atrado? Matau gėlės. Reikis. Kas ta? Avių. Kaip gerai. Awesome gėlės. Awesome avis tai yra. Awesome avis. Awesome radau medžių. Mes lošim be jokių modų. Modais gali užlagint. Be filmuojant. Taigi tą naują update lošim. Kaip negaliu tos savies pasiekti. Taip. Dabar sakysim maisto. Mums reikės maisto. Taip, maisto. Gal. Ačiū, kad tarnau dėti, ačiū, yra double grass kažkodėl. Ta. Ta. Žiūrėjau. Nefilmuodamas, taigi. Einam pasikirsti keulių. Einam kirsti keulių. Keulių, žiūrėjau, ilgai kirtu jas. Žodžiu. Aš pasidarysiu ant easy. Ant easy. Kažkodėl. Vis kitos garso blogas. Viso blogas, bet aš dabar su kreke launcheriu. Taip. Skysim biškį. Tiek. Jena. Paskysim akvens gėsnį. Ga. Pasistatysim mamą šį epizodą. Gal nekoks vietos filmamai. Turbūt. Būt. Dabar pasiimam medieną. Pesimės akmens ieškot. Taip. Ieškosim.
Ackman's. Ackman's Kirsten, was it Kirsten? Bishke. Okay, for Magnus. Sky. Oh. Kvarado, what the fuck is this shit? Kva. What the fuck? Dar Kvarado. Kva. Kva. Goblin spawner. Šešėlį ką turim. Visim grėsime. Likis dėkile, taip. Nu žodžiu. Čia, žodžiu. Kesim. Škė. Que to cobblestone. Dar biškį. Taip. Kas man dar biškį. Po medžio. Po medžio. Dabar. Čekėvas kaip gerai. Taigi. Darysim. Charcoal. Charcoal. Ir va. Kepa. Įsikepsim maisto. Maisto įsikepsim. Žodžiu. Palaukim, kol čia iškeps tą maistą. Pirmąjį mūsų. Dabar mes pakepsim rav chicken ar medieną. Taip, žiauriai. Tikrai reikia. Dar vieną charcoal pasidarysim ir simus. Charcoal darysim torčius. O točius darysim. Savo reikmėms. Kėmės ir kėvė ir ten būsime. Žinokite, kad ilgai video nedarysiu. Ačiū.